Let's just pray for a moment. Trumpai pasimelskime. Father, will you help me to say what you are saying? Tėve, padėk man išgirsti tai, ką tu man sakai, Because your words will touch our heart. nes tavo žodžiai palies mūsų širdis. So help me to say what you want us to hear this morning. Taigi padėk man pasakyti tai, ką tu nori, kad mes šį rytą išgirstume. I ask it in Jesus' name Ir to prašau Jėzaus vardu. and say, Glory be to the Father, Garbė Dievui, and to Tėvui the ir Son, Sūnui and to the ir Holy Spirit, Šventai as it was in the Dvasiai. beginning, is now, and will be forever, world without end. Amen. Amen. Yesterday I said this. Vakar štai ką kalbėjau, Your experience of life does not come from your circumstances. kad jūsų gyvenimo patirtis nepriklauso nuo jūsų gyvenimo aplinkybių. It comes from how you think about your circumstances. Viską nulėmė tai, ką tu manai, kaip tu galvoji apie savo tas aplinkybės. Everything depends upon your perspective. Taigi viskas priklauso nuo tavo požiūrio. Take one simple story from the Bible. Paimkime vieną paprastą biblinę istoriją. You know the story of a man who finds some treasure in a field. Žinome tą pasakojimą apie žmogų, vyrą, radusi dirvoje pakastą lobį. And he sells everything he's got to get that treasure. Ir štai žmogus parduoda visą, ką turi, kad įgytų tą lobį. One person will read that story Ir vienas žmogus perskaitęs šį pasakojimą, and they will think Jesus is the treasure. galbūt pagalvos taip, kad štai Jėzus yra, šiame pasakojime Jėzus yra tas lobis. I should be willing to give everything to get that. Ir aš turėčiau, viską atiduoti, kad pasiekčiau jį, tą lobį. But I haven't given everything. Tačiau aš kol kas dar neatsižadėjau, neatsisakiau gyvenime visko. And I can't give everything. Ir negaliu, neįstengiu taip visko atsisakyti. And this person feels like a failure. Ir tuomet tokia galvosena, taip galvojantis žmogus, save nevykėliu laiko. I'm a Christian, but I'm not a good enough Christian. Jis galvoja, kad, esu krikščionis, bet nepakankamai geras krikščionis. Another person reads the same story. O kitas žmogus tą patį pasakojimą perskaitytų kitaip. And he thinks, I am the treasure in the field. Jisai suprastų viską taip, kad štai aš esu tas dirvoje paslėptas lobis. God is the man in the story. Ir Dievas yra tasai žmogus, tasai vyras, kuris pasakojime randa tą lobį. And he gave everything to get me. Ir jis, Dievas, visko atsižadėjo, kad tik mane tą lobį rastų. And he did give everything. Ir iš tikrųjų jis visko atsisakė, atsižadėjo. This person feels valuable. Atidavė viską. Ir štai tokia galvosena, taip galvojantis žmogus jaučiasi vertingas And happy. ir laimingas. But it's the same story. Tačiau pasakojimas, istorija yra ta pati. One person feels a failure. Tik vienas žmogus jaučiasi nevykėliu, The other feels valued. o kitas jaučiasi įvertintas. Why? Kodėl? Because experience doesn't come from your circumstances. Nes jūsų patirtis gyvenimo kyla ne iš jūsų aplinkybių. It comes from what you think about your circumstances. Kyla iš to, ką jūs galvojate, koks jūsų požiūris į tas aplinkybės. It comes from your perspective. Iš jūsų požiūrio viską nulemia požiūris. And we need a different perspective. Ir mums iš tikrųjų reikia to kitokio požiūrio. If we are to be happy and peaceful. Jeigu norime būti laimingi ir patirti ramybę, tai to reikia. It is amazing how many Christians are not happy and peaceful. Net nuostabu, kiek daug krikščionių nėra ramybėje ir nėra laimingi. In our country, this would never happen here, of course. Mūsų šalyje taip neatsitiktų niekada, o čia turbūt. Evangelism can look like this. Kad, tokia patirtis galbūt būtų neįmanoma ten, o čia galbūt būtų įmanoma, tai toks evangelizavimo būdas. I've got some news for you. Aš tau turiu naujieną. You're going to hell. Tu esi į pragarą. Would you like to be not going to hell? Would you like to be like me?
Ar tu norėtum kažkaip nepatekti į pragarą, gal norėtum būti panašus į mane? And the person looks at this unhappy person Ir tada į tokį susiraukusį Evangelijos skelbėją tas atsigręžia ir sako, and they think, no, thank you. ne, ačiū, nereikia. I don't want to be like you. Nenoriu būti panašus į tave. You see, it's not the words we say that people listen to. Taigi, kaip matote, netoks būdas kalbėjimo kad žmonės patraukia, kad jie klausytųsi. We are the message. Mes patys esame ta skelbiama žinia. Paul said it. Apaštalas Paulius tai He pasakė. said, you are a letter, you are an epistle. Paulius taip rašė, kad jūs esate laiškas. You are a representation of what is written on our Laiškas hearts. parašytas Dievo ranka, jūs esate, atspindite tai, kas parašyta mūsų, mes atspindime tai, kas parašyta mūsų širdyse. You are the letter. Jūs esate tas laiškas. If Christians were all full of joy Jeigu visi krikščionys būtų trykštų džiaugsmu and peace and happiness, ir iš jų spinduliuotų ramybė ir laimė, one, we would be like lights on a hill. mes iš tikrųjų būtumėm kaip tas švyturys šviesa ant kalno. People would notice Ir žmonės visą tai pastebėtų, because the whole world is looking for and hungry for love and happiness. nes visas pasaulis tiesiog ieško ir ilgisi meilės ir laimės. But we're not like that. Bet mes dėja netaip atrodome. We know the truth, Mes žinome racionaliai tiesą, but we are not living the truth. bet mes savo širdimi jos neišgyvename. And people see that. Ir žmonės tai mato. Everything depends upon how you think. Viskas priklauso nuo to, kokia yra mūsų galvosena. Now, here's something you may not know, Ir galbūt dalyką pasakysiu, kurio jūs galbūt nežinote, or at least you may not believe it in your heart. ar galbūt, jeigu žinote, tai bent nesate tuo įtikėję savo širdyje. Did you know God is good? Did you know that? Ar žinojote tą tiesą, kad Dievas yra geras? Ar žinojote tai? Yeah? So far, so good. Tai jau gerai, kad žinojote. Did you know He is always good? Ar žinojote, kad Jis visada geras? Yeah? Did you know that? Ar tai teko girdėti? Did you know He's in a good mood? Ar žinote, kad Jisai yra geros nuotaikos? He's always in a good mood. Ir Jis visada geros nuotaikos? Did you know that God is love? Ar žinojote, kad Dievas yra meilė? It's not what He does, it's what He is. Ir tai nereiškia, kad Jisai kažką daro, būdamas meilė, Jisai tiesiog yra meilė. Did you know that? Ar tai šią tiesą žinojote? Now, a lot of people start to think, I'm not sure I agree with you, Robert. Ir daugelis gal žmonių pasakytų, kad aš ne visiškai su tavim, Robertai, čia sutinku. Because when I open my Bible, Nes aš kai atsiverčiu savo Bibliją, I notice that 3/4 of it is the Old Testament. pamatau, kad 3/4 jos sudaro Senasis testamentas. And when I read the Old Testament, Ir kai skaitau Senąjį testamentą, He doesn't look always happy. neatrodo, kad ten Dievas visada laimingas. He looks scary. Jis taip baimingai atrodo. You see, there are two different perspectives. Taigi yra dviejopas požiūris galimas. There is an Old Covenant perspective, Yra viena perspektyva, požiūris yra senosios sandoros požiūris. and there is a New Covenant perspective. Ir yra kitas požiūris grindžiamas naująją sandorą. And they are quite different. Ir tie požiūriai labai visiškai skirtingi. Let me illustrate it with one simple phrase from the Bible. Pailiustruosiu tai labai paprasta fraze iš Biblijos. Do you remember what John the Baptist said? Ar atsimenate tos žodžius, kuriuos Jonas Krikštytojas pasakė? Repent. Atgailaukite. The kingdom of heaven is right here. Dangaus karalystė jau čia pat. Jesus said the same thing. Ir Jėzus tą patį pasakė. Repent. The kingdom of heaven is right here. Dangaus karalystė jau čia pat. But did you realize they meant something entirely different? Bet ar jūs atkreipėte dėmesį, kad šie du žmonės, sakydami tos žodžius, visiškai skirtingai juos sudėjo turinį? When John the Baptist says, repent, for the kingdom of heaven is right here,
Kai Jonas Krikštytojas sako žodžius atgailaukite, nes Dievo karalystė prisertino, he means stop sinning or God will punish you. jis turi omenyje, kad nustokite nuodėmiauti, nes antraip Dievas jūs nubaus. He said it. Jis ir kitur tai ir išsakė. Turn from your ways or you're in big trouble. Nusigręžkite nuo savo nuodėmingų kelių, antraip jūs turėsite didelių bėdų. He was the last of the Old Covenant prophets. Jonas Krikštytojas buvo paskutinis iš Senojo testamento pranašų. But when Jesus said the same words, Tačiau kai Jėzus ištarė tuos pačius žodžius, he meant change the way you think jis nori perkeisti mūsų mąstyseną. and you will receive God's love, not his justice. Ir per tai mes gauname Dievo meilę, o ne jo teisingumo pasireiškimą. You will receive mercy and forgiveness. Mes per tai gauname jo gailestingumą ir atleidimą. That's the truth. Tokia yra tiesa. And Jesus was a living representation of that truth. O Jėzus buvo gyvas tos tiesos, atvaizdas. No wonder he was popular. Ir nenustabu, kad Jėzus buvo toks populiarus. In Luke's Gospel, chapter 16 Ir Luko 16 skyriuje, and verse 16, 16 eilutėje, I think this is one of the most important verses in the whole Bible. manau, kad tai viena svarbiausių visoje Biblijoje, ta eilutė Luko 16:16. Jesus says these words, Štai ką Jėzus sako. the law and the prophets were until John. Iki Jono buvo įstatymas ir pranašai, But now the kingdom of heaven is here tačiau dabar atėjo dangaus karalystė and everyone wants it. ir visi nori ją pasiekti. There was a season called the law and the prophets. There was a season in the past Praeityje buvo tas laikotarpis, kada buvo galiojo įstatymas ir pranašai. that season finished with John the Baptist. Ir su Ligionų krikštytoju tas anas laikotarpis baigėsi. He introduced the new season. Jis įveda yra jau įžanga į naują laikotarpį. When he said to his own disciples, Ir kai Jonas savo mokiniams pasako, I must become less, aš turiu mažėti, man skirta mažėti, he must become more, meaning Jesus. o jam, Jėzui, skirta augti. New season, Taigi naujas laikotarpis, new perspective. naujas požiūris. But most Christians are still in the old covenant. Tačiau dauguma krikščionių vis dar tebėra tame senojoje sandoroje. Or to be more accurate, they know about the new covenant, Ar jeigu tiksliau sakytumėm, tai tie krikščionys protu žino apie tą naują sandorą. but in their heart, Tačiau savo širdyse they're still a little bit worried jos vis dėlto tokia nerimas juose yra. that God is not always good. Juose yra gyvas tas nerimastingumas, kad Dievas gal ne visada toks geras. Or he's not in a good mood. Ar gal Dievas ne visuomet geros nuotaikos? Or he's not loving me right now. Ar kad Dievas galbūt dabar būtent manęs nelabai myli? So how is it that a God who never changes Taigi kaip gali būti, kad tas Dievas, kuris yra nekintantis, will offer one covenant in the Old Testament kaip įvyksta, kad tas pats Dievas suteikia ar atveria vienas senąją sandorą, and a new covenant in the New Testament? o tas pats nekintantis Dievas naujajame testamente mums atskleidžia naująją sandorą. He doesn't change. Juk jis nesikeičia, We do. bet mes keičiamės. He changes us Dievas perkeičia mus. so that we can receive the new one. Perkeičia, kad įstengtumėm priimti naująją sandorą. Right at the very beginning, Ir pačioje pradžioje God made a beautiful garden. Do you remember that? Dievas sukūrė labai gražų sodą. Atsimenate tą pasakojimą? A beautiful garden, Nuostabų sodą. like Lithuania. Kaip Lietuva. Beautiful countryside. Koks gražus kraštovaizdis. And he put Adam and Eve in this garden. Ir Dievas Adomą ir Ievą ten patalpina tame sode. And he said, you are in charge of everything.
ir juos įpareigoja, sakydamas, kad na dabar jūs už viską čia tvarkykite, būkite atsakingi. And he talked to them in the cool of the day. Ir Dievas su jais kalbėjosi su žmonėmis vakaro vėsoje, pavakario vėsoje. So it was a garden in a hot place. Taigi galima suprasti, kad tas rojaus sodas buvo tokiame karštoje vietoje. If it had been England, the cool of the day lasts all day. Jeigu tai būtų Anglijoje, tas vyktų, tai ta tokia pavakario vėsa visą dieną jinai trunka. We live very close to the sea. Nes mes labai arti jūros. It never freezes. Ir toks klimatas, kad niekuomet nebūna labai It šalta, never gets very hot either. bet ir niekada nebūna labai didelių karščių. But we like it. Bet na, mums Anglijoje tai patinka tas klimatas. What had Adam and Eve done to deserve authority over all creation? Ir kągi Adomas ir Ieva, kuo nusipelnė, ką jie padarė, kad jiems būtų suteikta ta valdžia, įgaliojimas valdyti visą kūrinyje. What had they done? Ką jie nuveikė? Nothing. They'd done nothing. Nieko nenuveikė. It was a gift. Tai buvo dovana. Grace existed before law. Taigi malonė egzistavo dar iki įstatymo. That was the original plan. Ir toks buvo tas pirminis planas. But there was one rule. Tačiau buvo vis dėlto viena taisyklė. There was a tree in the middle of the garden. To sodo viduryje augo medis. Who put the tree there? Ir kasgi tą medį ten pasodino? Do you know? Žinote kas? God put the tree there. Dievas tenai It wasn't pasodino. Satan. Nes It was not Satan. ne šėtonas tą medį ten pasodino. God put the tree there, Dievas jį ten pasodino tą medį. and it was a beautiful tree, Tai buvo gražus medis and the fruit was very attractive. ir jo vaisiai buvo labai patrauklus. And God said, don't eat that fruit. Tačiau Dievas pasakė taisyklę, kad nevalgykite šio medžio vaisiaus. Now, why would he do that? Kodėl Dievas taip galėjo padaryti? Wouldn't it have been better if he hadn't put the tree there? Ar būtų gal buvę geriau, kad Dievas iš vis to medžio ten nebūtų pasodinęs, It was his choice. nes tai buvo Dievo pasirinkimas, ar daryti taip ar taip. Why would he do that? Kodėl vis dėlto Dievas ten patalpino tą medį? He's always good, Nes jis juk visada geras. and he is love. Jis yra meilė. Love requires a relationship, Meilė reikalauja santykio, and a relationship requires a choice. o santykis reikalauja pasirinkimo, galimybės pasirinkti. I remember the day Atsimenu tą dieną, Vicki and I stood in church. kai mudu su Vicki stovėjome bažnyčioje. It was our wedding day. Tai buvo mūsų santuokos diena. A new covenant was starting. Ir tai jau prasidėjo mūsų gyvenime ta naujoji sandora. The old one was finished. Senoji baigėsi. Vicki was late. Vicki vėlavo į šias iškilmę. But I was so happy to see her. Bet aš taip toks laimingas buvau ją pamatęs vis dėlto galų gale. Life would never be the same again. Gyvenimas niekuomet nesikartoja, nebus toks pat vėl. And I said to Vicki, Tuomet aš Vicki pasakiau, I will always love you. aš visada tave mylėsiu. It doesn't matter what happens, Nepriklausomai nuo to, kas beįvyktų. whether we are rich or poor. Ar būtume turtingi, ar vargšai. That was easy to say. We had nothing. Ir tada buvo labai lengva tos žodžius pasakyti, nes buvome iš tikrųjų nieko neturėjome. Whether we are sick or healthy, Ar lygai užklupus, ar būsime sveiki, bet kada. whether times are good or bad, Ar gerais, ar blogais laikais, I will always love you. visada tave mylėsiu. And Vicki said the same to me. Vicki tuos pačius žodžius pasakė ir man tą patį pažadą. Easy to say, Lengva pasakyti tą pažadą, difficult to do. tačiau sunku įgyvendinti. Within 2 weeks, Jau po 2 savaičių something happened. kažkas įvyko. Vicki had rules in her heart that were different to mine.
Vicki širdyje buvo įrašytos taisyklės, kurios labai skyrėsi nuo maniškės manos širdies taisyklių. And we had one of those conversations. Ir tarp mūsų vyko vienas iš tų pokalbių. You know the kind of thing. Jūs maždaug žanrą žinote tų pokalbių. You are the reason I am unhappy. Tu esi priežastis, kodėl aš esu I feel better now. Dabar aš kitaip galvoju. And then the other one says, well, you're the reason I'm unhappy. Bet kitas beda pirštų ir sako, būtent ne, tai tu esi kaltas dėl to. Because we didn't know. Ir tai vyko dėl to, kad tuomet nežinojome. No one taught us. Niekas mūsų nebuvo mokęs. Other people are not responsible for my experience. Kiti žmonės nėra atsakingi už mano patirtį. That's coming from my own heart. Tai visa tai kyla iš mano paties širdies. So we started a pattern of behavior that lasted for 30 years. Ir mes tada tas mūsų toksai elgsenos modelis taip ir tęsėsi tuos 30 metų. Trying to blame and manipulate other people. Kai bandoma kitus žmonės kaltinti ir manipuliuoti kitais žmonėmis. In order to get happy. Kad kažkaip pasiektume, būtume laimingi. And I realized something. Ir štai suvokiau kažką. I have to make the same choice every day of my life. Ar aš suvokiau tą tiesą, kad aš turiu tą patį pasirinkimą daryti, kartoti kiekvieną gyvenimo dieną. Today I choose you. Šiandien aš renkuosi tave. You're my number one person. Tu esi mano pats svarbiausias žmogus. I will always love you, or at least I'm doing it today. Aš visuomet tave mylėsiu, bent jau šiandien aš tą darau. And I intend to say the same every day. Ir mano intencijas, mano siekis yra, kad aš tą patį galėčiau pakartoti kasdieną. Because if it's not a lifestyle, nes jeigu tai nebus mūsų tokia nuolatinė gyvensena, gyvenimo stilius, if it's an act of the will, jeigu tai nebus toks mūsų valios aktas, it's not as good. Tuomet tai, nebus, nevyks. So why would God put that tree in the middle of the garden? Tai vėl grįžtame, kodėl Dievas vis dėlto tą medį rojaus sode viduryje pasodino. Love requires a choice. Nes meilė reikalauja pasirinkimo. Love starts with God, of course. Žinoma, meilė prasideda nuo Dievo. You didn't choose me, I chose you. Nes ne mes pasirinkome Dievą, bet Dievas mus pasirinko. He chose Adam and Eve. Dievas pasirinko Adomą ir Ievą. He chose you and me. Jis pasirinko tave ir mane. He makes the same choice every day. Jis daro tą patį pasirinkimą kasdien. But we don't always make the same choice every day. Tačiau mes dėja ne visuomet tą patį pasirinkimą darome. To receive his love and love him in return. Kad priimdami jo meilę ir savo ruoštų dovanodami, atiduodami, atsiliepdami jam su meilė. There's a principle here I want you to understand. Ir štai yra tas principas, kurį aš norėčiau, kad mes suprastume. It could save you a great deal of trouble. Ir tas principas apsaugos jūs, gali jūs apsaugoti nuo didelių bėdų. And you look like nice people, so I would like you to know this principle. O man jūs, atrodote, patinkate, gražų, puikų žmonės, tai norėčiau su jumis pasidalinti tuo gerų principų. Every relationship in your life, būtent principas, kad kiekvienas santykis tavo gyvenime, whether it's your relationship with another person, ar tai būtų santykis tavo su kitu asmeniu žmogumi, whether it's your relationship with yourself, ar tai būtų tavo santykis su tavimi pačiu, whether it's your relationship with God, ar tai būtų santykis tavo su Dievu, is governed by the one who wants it least. Is determined by the one who wants it least. Less, yes. Ta santykį visuomet nulėmė ta santykio pusė, kuri mažiau nori, mažiau yra suinteresuota tuo santykiu. I might want a good relationship with somebody. Gali būti taip, kad aš labai norėčiau su ko nors turėti gerą santykį su kitu žmogumi. But if they don't want it, tačiau jeigu tie kiti žmonės, tas kitas žmogus to nenori gero santykio, I cannot make them love me. Aš negaliu jų priversti, kad jie mane mylėtų. I can't make anyone do anything. Aš nieko negaliu priversti kito žmogaus nieko daryti. Well, if I have
power over them, if they're little children perhaps. Na, galbūt tokiu atveju, jeigu aš, tarkime, yra maži vaikai ir esu jiems, jie man pavaldus, tai galbūt. I would have power over them, I could make them do things. Tai jeigu aš reiškia, turiu autoritetą jų atžvilgių, tai aš galiu jos kažką priversti. But if I use that power, I do not build a good relationship with them. Tačiau pasinaudodamas to tokiu galios santykiu ir kažką priversdamas jos daryti, tai dėja nekuria gero santykio. They will start building walls around themselves. Tuomet tie vaikai šiuo atveju ims statytis aplink save apsauginės sienas. The walls Vicki was talking about yesterday. Tas sienas, apie kurias pasakojo vakar Vicki. No, I want my children to do what I want because they love me. Aš noriu, kad vaikai darytų tai, kad, ką aš noriu, ką aš sakau, iš meilės. Not because they have to. O ne iš prievolės. I want a love relationship with my children. Aš noriu puoselėti tą tokį meilės santykį su savo vaikais. I don't want authority over them. Aš nenoriu to tokio valdžios ir galios santykio. Love requires a choice. Taigi, meilė reikalauja pasirinkimo galimybės. The tree is there so that Adam and Eve can make a choice. Taigi, medis ten pasodintas tam, kad Adomas ir Ieva turėtų pasirinkimo galimybę. But there is something inside human nature Tačiau žmogaus pačioje prigimtyje yra kažkas tokio, that makes us want to do what we know we should not do. Kažkas mūsų prigimtyje, verčia mus ar traukia daryti tai, ko žinome iš anksto, kad neturėtumėm taip elgtis, neturėtumėm taip daryti. I remember the day I was trying to feed some food to my young grandson. Atsimenu vieną tokią dieną, tokią patirtį, kai aš bandžiau sumaitinti kažkokį tai maistas mūsų anūkui. Some nice healthy food that his mother had prepared. Ir jo mama buvo paruošusi tikrai tokio puikaus sveiko maisto tam vaikui. You know, mashed up broccoli and potatoes, something like this. Kažkas tokio sutrinta, tokia košytė iš bulvių, kažką tokio, ką vaikam... Yeah. Yes, but my grandson was thinking, I like chocolate. Bet anūkas kaip tik savo galvoje buvo susidaręs vaizdą, kad visai nenori to dalyko, jis nori šokolado. So as I was trying to put the food in his mouth, Taigi aš kaip bandžiau tam įbrukti jam į burną tą maistą, he was trying to spit it out. Jis bandė tai išspjauti. In the end, Ir galiausiai he got his bowl of food and tipped it on the floor. visą tą dubenėlį su tą košytę jisai išliejo ant grindų. He was trying to communicate with me. Toks buvo jo komunikavimo būdas su manimi. I do not want this food. Jis norėjo pareikšti, kad aš nenoriu šio maisto. Now, he didn't speak much, but he did understand a lot more than he said. Jis tuomet dar negebėjo kalbėti, labai taip menkai kalbėdavo, bet jisai daug daugiau suprato, negu galėjo išsakyti. I said to him, Oliver, do not put your food on the floor. Tuomet aš jam pasakiau, Oliveri, tu negalima, nemesk maisto ant grindų. He looked me in the eye. Tuomet jis į mano akis pažvelgė He picked up his cup of milk ir savo pieno puodelį pasiėmęs and he poured it on the floor. išliejo ant grindų. He's only 2. He's only 2 years old. 2 metų buvo tuomet. He knows what he should do, Jis žino, ką derėtų daryti, ką jis turėtų daryti, but he doesn't want to do it. bet nenori to daryti. Oh, so we clean up all the mess. Tai viską tai suvalome, iššluostome. And a half an hour later, Po pusvalandžio he said, Granddad, can I have a drink? jis paprašo, senelį, norėčiau atsigerti. I said, I gave you a drink. Aš jam atsakiau, aš jau tau daviau atsigerti. You've got a cup of milk, drink that. Tu pieno puodelis tau buvo padėtas, gerk tą pieną. He said, I don't have a cup of milk. O jis sako, nebėra to pieno. I said, yes, I gave it to you. Aš sakau, betgi aš tau jį daviau. Where is it? Kur jis? Poured it on the floor. Išliejau ant grindų. There's something that made him do what he knew he shouldn't do.
Taigi kažkas jo viduje, kažkaip jį privertė ar pastumėjo daryti tai, ką jis, nederėjo daryti, ko jis neturėjo daryti. When he was sorry, he poured it on the floor, but only because he was thirsty. Ir dabar jau jis apgailestavo, kad išliejo tai, bet apgailestavimo priežastis buvo todėl, kad jis pajuto troškulį. And I got him another drink. Tuomet jam dar vieną pripyliau atsigerti. If you go to near where we live, jeigu jūs, apsilankytumėte toj vietoj netoli, kur mūsų gyvenamosios dabartinės vietos, there is a cliff by the sea. Prie jūros yra uola. And there is a sign at the top of the cliff saying, "Danger, cliff, keep away." Ir yra ant tos uolos toks pritvirtintas matyti užrašas, kad, pavojinga, nesiartinkite. And beside the sign is a footpath. O šalia to iškabinto ženklo yra pėsčiųjų takelis, where thousands of people have gone. Kur jau matosi, kad pramintas tūkstančiai žmonių jau ten ėjo. They've read the sign. Jie visi tie žmonės praėjo tuo takeliu ir visi jie skaitė, aišku, tą užrašą. Danger, cliff, keep away. Reiškia, kad pavojinga, uola, atsargiai. And they thought, I would like to see that cliff. Bet visų jų galvose matyti tokia panaši mintis buvo, kad, įdomu būtų pamatyti tą uolą. So they go past the sign. Taigi jie praeina pro tą ženklą įspėjantį ir nori vis dėlto patys pamatyti. Is that crazy? Atrodo tikrai beprotiška, ne? The sign says danger. Ženklas sako, įspėja, kad pavojus. But there's something inside people that makes them want to do what they know they should not do. Bet kažkas žmogaus širdėje yra tai, kas jį veda, pastumėja daryti tai, ko nederėtų daryti. It's in human nature. Tai yra pačioje žmogaus prigimtyje tas dalykas. And Adam and Eve ate the fruit. Taigi ir taip atsitiko, kad Adomas ir Ieva suvalgė tą vaisių. They had one law. Jiems buvo duotas tas vienintelis vienas įstatymas. But they couldn't keep it. Ir to vienintelio joms duoto įstatymo jie nepajėgė. They turned away from the grace of God. Ir jie, tuo savo aktu jie nusigręžė nuo Dievo malonės. And wanted to do what they wanted to do. Ir tiesiog norėjo daryti tai, ką patys jie norėjo daryti. And they did it. Ir taip ir padarė. And that was the start of the old covenant. Ir tokia buvo ta senosios sandoros pradžia. You know the story. Žinome tą visą istoriją. Eve eats the fruit. Ieva suvalgė vaisių. But she doesn't die. Bet nenumirė suvalgiusi. Adam notices she doesn't die. Adomas pamatė, jinai nemiršta. And thinks, oho, Well, maybe then I can have some. Gal visai nieko, gal ir aš galėčiau He doesn't die either. Ir Adomas irgi nemiršta. Not physically. Ir supraskime tai, kad ne fizinė mirtis čia turėtų omenyje. But spiritual death comes. Tačiau dvasinė prasme vis dėlto ta mirtis atėjo. They separate themselves from God. Jie tuo pačiu aktu jie atsiskyrė nuo Dievo. They hide from him. Jie pasislėpė nuo jo. They don't want relationship. Jie nebenorėjo to santykio. And he cannot make it happen. Ir Dievas tuomet negali jų priversti, kad tas santykis būtų. Love requires a choice. Meilė reikalauja pasirinkimo. How much time have I got, Vicki? Okay. I've got a nice story for you. Ir dar turiu papasakoti jums vieną gražią istoriją. A friend of ours was given a gift. Mūsų vienas bičiulis jam dovanojome dovaną. It was an African grey parrot. You gave him a... No, a friend of ours was given a gift by someone else. No. Reiškia, vienas mūsų bičiulis tiesiog gavo dovaną. Ir tai buvo afrikietiška papūga kažkokia. I say African grey parrot very carefully. Aš labai atsargiai tariu to žodžius, kad pilkoji afrikietiška papūga. Net labai atsargiai tariu to žodžius. Because one translator said African grandparent. Nes labai žodžių samplaika panašiai, kad afrikietiškas senelis. This parrot was given to her because the previous owner couldn't stand it any longer.
Ir reiškia, tam žmogui, tai moteriai, matyt, buvo padovanota ta papūga, nes ankstesnis tos papūgos savininkas jau neapsikentė su ją. You see, it could make any sound. Tos papūgų rūšies yra savybė ta, kad gali pamėgdžioti bet kokį garsą. It could make a sound like the doorbell. Kaip durų įeinamasis ten skambutis, gali pamėgdžioti tobulai. So our friend opened the door, nobody's there. Ir reiškia, atidaro duris žmogus, bet nieko nėra. It makes a sound like the telephone. Telefono gali pamėgdžioti garsą. Nobody there. Niekas ne. It makes a sound just like the oven pings when the cakes are ready. Ir tokia, reiškia, toksai, orkaitės, toksai cinktelėjimas, toksai garsas būdingas, kai jau iškepia piragai. So our friend opens the oven. Atveriu orkaitę ir visi subliūkšta piragai, nes dar ne laikas. And this bird had a vocabulary it had not learned from any Christian. ir tos papūgos vartojamas žodynas tikrai ankstesnis savininkas ne iš krikščionių išmoko tokių žodžių. So while our friend was having tea with her friends, taigi ta mūsų ta moteris draugė, kuriai buvo padovanota ta papūga, jinai gėrė arbatą su savo draugais. the bird was swearing in the corner. Jinai ta papūga keikėsi ten swearing, kampe sėdėdama tokius keiksmažodžius kalbėjo. It was just speaking the words its previous owners had said. Jin tiesiog kartuoja to žodžius ankstesnių savininkų kalbėseną. So she put a cloth over the bird. Ir tada, tokiai, reiškia, ta dabartinė, ta mūsų draugė bandė ją uždengti, kad nesigirdėtų su drabužiu. It's not too clever. Bet nelabai protinga išeitis. It thinks it's night time. Dabar jau papūga pagalvojo, kad naktis, nes tamsu uždengia kažką ir visi miegos. She decided to do something about it. Ir papūga nusprendė kažkokį išradingą dalyką. She would change the circumstances. Ji dabar jau pakeis tas aplinkybės. She spent 3 months teaching the bird to say something new. Atsiprašau, ta draugė nusprendė kažkaip vaduotis iš tų dalykų ir reiškia ir pabandė tą papūgą kažko naujo išmokyti. So that when she came into the room, ir dabar jau buvo taip, kad kai jinai ateidavo į kambarį, the bird would say, "I love you, mummy." Kad ištartų žodžius, kad mamytė, myliu tave. And it did. Ir iš tikrųjų išmokė, ta papūga taip ir pakartojo, myliu tave. But it hadn't forgotten its previous vocabulary. Tačiau nepamiršo ir ankstesnio žodyno. What's the point of the story? Ir koks dabar viso to reiškia istorijos vinis? Is that a love relationship? Ar toks santykis yra, galime įvadinti meilės santykiu? Is the parrot making any choice to love? Ar iš tikrųjų ta papūga tikrai daro pasirinkimą mylėti? Of course not. Ne, žinoma ne. It's merely repeating what it has learned. Ji papūga tiesiog kartoja tai, ko buvo išmokyta. That's all it is doing. Tai viskas, tik tiek ir tą daro. Love requires a conscious choice. Meilė reikalauja sąmoningo pasirinkimo. And people have 2 choices. O žmonėms turi 2 pasirinkimus. The old covenant is about law and justice. Senoji sandora yra tokie raktiniai žodžiai įstatymas ir teisingumas. The new covenant is about grace and mercy. O naujoji sandora raktiniai žodžiai yra malonė ir gailestingumas. But there's something inside human nature that makes us like rules. Tačiau mūsų žmogiškoje prigimtyje yra kažkas tokio, kas verčia mus ar traukia mus, kad mes mėgstame taisyklės. If I can keep all the rules, jeigu aš galėčiau laikytis tų visų taisyklių, I am good. Tai jeigu laikausi visų man duotų taisyklių, tai tuomet aš esu geras. That feels good. Gerai jaučiuosi. If I can keep all the rules and you can't, ir jeigu aš pajėgiu laikytis visų taisyklių, o tu nepajėgi, I feel even better. Tai aš tuomet jaučiuosi esąs geresnis už tave. Now I am good and superior. Aš dabar esu geresnis ir viršesnis. Rules are good. Taigi taisyklės yra geras dalykas. Lots of people like them.
Yra daug tokių žmonių, kuriems patinka taisyklės. If there are 2 children in a family, Jeigu, pavyzdžiui, šeimoje auga 2 vaikai, very often one likes to do everything they're told, labai dažnai būna situacija, kad vienas iš vaikų labai mielai daro visą tai, kas jam liepiama, and the other one doesn't. o kitas nedaro. The good one feels superior, Ir tada iš tos situacijos tas gerasis, paklusnusis jaučiasi esąs viršesnis, geresnis, the less obedient one feels free. o tas mažiau paklusnus bent jau jaučiasi esąs laisvas. It happens very frequently Ir labai dažnai tokie dalykai yra. in our marriage. Pavyzdžiui, mūsų santuokoje. Vicky's the good one. Vicki yra ta geroji pusė. She's free as well. Jo, jis norėjo sakyti, aš esu laisvas, bet jis sako, ir Vicki dabar yra taip pat laisva. As am I. Kaip ir aš. Vicki taip pat yra laisva, kaip ir aš. So, you have a choice. Taigi turite, prieš jūs yra pasirinkimas. The galimybė. Israelites had a choice. Ir izraelitai turėjo tą pasirinkimo galimybę. In Exodus 19 Išėjimo knygos 19 skyriuje and also in Deuteronomy 5, ir pakartoto įstatymo 5 skyriuje there's an interesting story. tokia įdomi istorija pasakojama. And you have to put the 2 halves together. Ir tas 2 istorijos dalis, pusės turime jas kartu suvokti kaip visumą, to see what is happening. kad pamatytume iš tikrųjų, kas ten sakoma. The Israelites arrive at Mount Sinai. Izraelitai atkeliauja prie Sinajaus kalno. And God says to Moses, I have an offer. Ir Dievas sako Mozei, kad aš turiu tokį pasiūlymą. I want to offer the new covenant to them. Aš noriu jum pasiūlyti naują sandorą. But they say, no, thank you. Bet jie atsako, ne, ačiū, nenorim. He says to Moses, bring them to the foot of the mountain. Dievas per Mozę sako, kad Mozę atvesk juos prie šio kalno. I will make them into a nation of priests. Aš juos paversiu kunigiškąją tautą, kunigų tauta. Everyone will have relationship with me, everyone. Kiekvienas tos tautos žmogus turės asmeninį santykį su manimi. They will all talk to me. Jie visi, kiekvienas iš They jų will all hear me. gebės kalbėti su manimi, gebės išgirsti, ką aš sakau. But the Israelites said no. Bet izraelitai tą pasiūlymą atsiliepė, nenorim. That mountain is a volcano. Tas kalnas yra, ugnikalnis. We're not going there. Neisime ten. If we do, we might die. Jeigu priartėsime prie jo, mirsime. And also, God, if he speaks to us, we might die. Ir taip pat bijome, jeigu Dievas mums kalbės, bylos, tai mes mirsime. He was offering them love, Dievas iš tikrųjų siūlė jiems meilę, but they were afraid. tačiau jie, bijojo tai. Ever since Adam and Eve hid in the garden, until that day, people were afraid of God. Ir nuo tos dienos, kai Adomas ir Ieva pasislėpė nuo Dievo sode, iki dabar žmonėse gyvata, jie bijo Dievo. The Israelites said to Moses, you go up the mountain. Ir tuomet izraelitai sakė Mozei, kad verčiau tu eik ant to kalno. Find out what he wants. Ir ten susikalbėk, ko jisai, tas Dievas, nori iš mūsų. Come back and tell us. Ir tada nulipk pas mus atgal, grįžk ir pasakyk, ko jis nori. We will obey everything he says. Ir tuomet jau mes paklusime viskam, kas bus, ką jisai mums sakys. Of course, it wasn't a genuine offer. Ir žinoma, tai nebuvo tokia tikra auka. They didn't expect to see Moses again. Jie, taip sakant, nebuvo iš jų pusės visai nuoširdų, nes jie nelabai tikėjosi, kad Mozė vėl grįš nuo to kalno. They thought he will die. Jie galvojo, kad Mozė ten taip ir pražus. But he didn't die. Tačiau Mozė nemirė, nežuvo. He came back with 10 rules. Mozė grįžo, nusileido nuo kalno nešinas 10 taisyklių. Oh, well, we'll do everything he says.
Na, buvo tas pažadas duotas, ne, kad mes dabar jau paklusim, darysime, ką jis mums besakytų. But people couldn't keep one rule and they can't keep 10. Tačiau, jeigu žmonės nepajėgė tos vienintelės taisyklės laikytis, tai nepajėgė ir 10 laikytis. By the end of the Old Testament, Besibaigiant Senojo testamento pabaigoje 10 rules have become more than 400. ir išsiplėtojo tos 10 įsakymų, 10 taisyklių išsiplėtojo į beveik daugiau kaip 400. 400. 400. 400. Daugiau kaip 400. That's okay. Could say 500 if you want. Yeah. I think it was 400. Jo, žodžiu, 400. And most Israelites didn't even know what all these rules were. Ir dauguma izraelitų jau tos senosios sandoros pabaigoje net nežinojo tų viso to turinio, tų 400. Imagine you were one of those Israelites. Just imagine it. Ir dabar įsivaizduokime, kad mes esame esu vienas iš tų izraelitų tų laikų. Hundreds of rules and you don't even know them all. Yra, reiškia, surašyta kažkur 100 taisyklių, o aš net nežinau, apie ką jos. But there's a special class of people called Levites. Bet yra tam tikra klasė žmonių, levitai. And their job is to watch people. Ir levitų užduotis, pareiga yra, stebėti, prižiūrėti žmonės. They do know the rules. Ir tie levitai, jie žino tas taisyklės. And if they see someone breaking one of the rules, jeigu levitai pamato, kad kažkuris iš izraelitų pažeidžia vieną iš taisyklių, they demand justice. Jie tuomet reikalauja, kad būtų įgyvendintas teisingumas to žmogaus atžvilgiu. And the law was hard. O įstatymas buvo toks, kietas. This was not a happy or peaceful life. Gyvenimas nebuvo toks laimingas ir ramus. You have a rebellious son, no problem. Ir tas maištingas sūnus. There's no problem. You mean this if a person has a rebellious son, atsiprašau, reiškia yra vienas iš rašte tai parašyta, kad jeigu vienas iš jo žmogaus sūnų yra maištingas, that's no problem, we can fix it. Reiškia, mes tos taisyklės leidžia tą situaciją, jeigu tavo šeima auga maištingas sūnus, problemų nėra, mes viską sutvarkysim. Kill him. Tiesiog yra įstatymo tokia nuostata, kad yra toks maištingas sūnus turi būti užmuštas, nužudytas. Problem solved. Problema išspręsta. You have an adulterous wife? Tavo žmona svetimautoja. No problem. Jokių problemų. Kill her. Užmušk ją. You have a blasphemous man? Ar turi kokį piktžodžiautoją, tavo vyras, pavyzdžiui, piktžodžiauja? No problem. Jokių problemų. Kill him. Užmušk jį. He won't do it again. Jis nekartos tos nuodėmės. Some penalties were not death. Ir kai kurie iš tų numatytų bausmių, ne visos buvo nužudimo, užmušimo bausmė. But they required sacrifice. Bet, pavyzdžiui, už kai kurias iš tų bausmių, kai kurios bausmės tai buvo atperkamos per aukas, atnašas. So the Israelites were under the burden of this law. Taigi, izraelitai visi jiems buvo nešę tą įstatymų naštą. It was their request. They asked for the law. Bet toks buvo jų prašymas, pačių prašymas. Jie prašė, kad jiems būtų duotas tas But it had įstatymas. become a burden to them. Bet tuomet tai ilgainiui tapo jiems našta. In between the Old Testament and the New, Ir tame laikotarpyje tarp senosios sandoros ir naujosios, the religion of Judaism developed. tas judaizmo Religion of Judaism. iš tame sandoros laikotarpyje tarp senosios ir naujos sandoros judaizmo religija atsirado. Another 200 rules were added to the 400 they already had. Ir dar judaizmas pridėjo dar 200 taisyklių prie anksčiau buvusių 400. And there's a new class of police. Ir dar nauja tokia visuomenėje atsirado tokia prižiūrėtojų policijos klasė, Watching people. kurie prižiūrėdavo, stebėdavo žmonės. They're called Pharisees. Jos vadina fariziejais.
They watch people to see if they break the rules. Ir jie stebėdavo, prižiūrėdavo žmonės, ar jie nepažeidžia kokių iš tų taisyklių. And they demand justice. Ir taip pat reikalauja, kad būtų įvykdytas teisingumas. What can father who loves his children do about this? Ir ką dabar gali, kaip elgtis, ką daryti tėvui, mylinčiam savo vaikus. People could not keep rules. Žmonės nepajėgė laikytis taisyklių, Even though they asked for the law, nors jie patys to įstatymo ir prašėsi, they cannot stop sinning. ir jie nepajėgia nustoti nuodėmiauti, They have no relationship with God. nebeturi santykio su Dievu, They judge everybody teisia visus and they live in fear. ir gyvena baimėje. What can be done about it? Ir va tokioje situacijoje, ką daryti? Jesus tells us Ir Jėzus atsako mums į tą klausimą. the law and the prophets are finished. Įstatymo ir panašų laikas baigėsi. There's a new covenant. Atėjo naujoji sandora. I am introducing it to you. Aš, sako Jėzus, aš dabar ją jums, pateikiu, supažindinu jūs su naujaja sandora. I'm not telling you the truth. I am the truth. Aš nesakau jums, nekalbu, kas yra teisinga, bet aš pats esu tiesa. Look at me Žvelkite į mane and you will have a happier life. ir jūs gyvensite laimingesnį Learn gyvenimą. from me. Mokykitės iš manęs. I will pay for your sin. Aš užmokėsiu už jūsų nuodėmes. All of it. Už visą tai. All the sin you have ever paid, or ever committed, or ever will. Užmokėsiu, atmokėsiu už visas nuodėmes, atpirksiu, kurias jūs bet kas būtų I padaręs. will pay for it myself Aš pačiu savimi užmokėsiu už tai. as a gift, Ir tai bus kaip dovana, so that you can receive Father's love. kad jūs galėtumėte priimti tėvo meilę. And we do this in the hope that you will love in return. Ir tai daroma su viltimi, kad bus ir atsiliepiama tuo pačiu. That's the new covenant. Ir tai ir yra naujosios sandoros esmė. What I want you to realize is Jesus is the perfect representation of Father. Ir noriu, kad jūs suvoktumėte, kad Jėzus yra tobulas tėvo atvaizdas. Imagine when you die and you go to heaven. Įsivaizduokime, kad miršti ir eini į dangų. And as you are waiting to go in, someone is coming towards you holding a bowl of water. Ir kažkas tau, ten belaukiant toj situacijoje, ateina nešinas vandens ąsočių. And you think, who's this coming? Ir dabar tu galvoji, kas čia toks ateina prie manęs. It's your Father, it's Almighty God. Tai tavo tėvas, tai visagalis Dievas. He wants to wash your feet. Jis nori nuplauti tau kojas. He doesn't want you to take the dirt of this world into heaven because he's kept it nice and clean. Jis nenori, kad tu šio pasaulio purvo atneštum į dangų, nes dangui yra švaru ir gražu. And you would think, this cannot be God. Ir tu galvoji savo, palauk, čia negali būti, kad čia Dievas. Surely he is on some throne somewhere, Aš kažkur įsivaizdavau, kad jis sėdi kažkur soste. surrounded by angels who are praising him all the time. Įsivaizdavau, kad jis soste supamas angelų, kurie jį nuolat be paliuvo šlovina. And you look at this person, O tu žvelgi į jį, į tą žmogų, į tą asmenį, and it looks like Jesus. ir jis panašus į Jėzų. Because Jesus is the perfect representation of Father. Nes Jėzus yra tobulas tėvo atvaizdas. And Jesus only does what Father does. Ir Jėzus daro tik tai, ką daro tėvas. If Jesus is forgiving, it's because Father is forgiving. Jeigu Jėzus atleidžia, tai tik todėl, kad tėvas atleidžia. If Jesus is merciful, it's because Father is merciful. Jeigu Jėzus yra gailestingas, tai todėl tik, kad tėvas yra gailestingas. This is the new covenant. Štai yra ta naujosios sandoros esmė. The law has finished. Įstatymo laikai, įstatymas baigėsi. Now there's a new covenant. Dabar yra naujoji sandora. And everyone who can experience it wants it. Ir kiekvienas, kas tik tai gali tai išgyventi, patirti, nori tos patirties. The whole world is hungry for love.
Visas pasaulis ilgisi, alksta meilės, and happiness. alksta laimės. And if Christians are not happy, it's because they're in the wrong covenant. Ir jeigu krikščionys dar nėra laimingi, tai tik todėl, kad jie tebe gyvena senojoje sandoroje. But there's a new one. Tačiau vis dėlto yra ta naujoji sandora. And today, O šiandien many people in this room will make a decision to step from the old to the new covenant. daugelis šioje patalpoje, šioje salėje esančių žmonių būtent ir padarys tą apsisprendimą iš senosios sandoros žengti į naująją. Because there's a big difference Nes yra didžiulis skirtumas between obeying God because you fear Him tarp to, kad paklūstu Dievui iš baimės and loving God because He loves you. ir tarp to ir tos nuostatos, kad aš myliu Dievą, nes Jis mane myli. And those who experience the new covenant can never go back. Ir žmonės patyrę jau naująją sandorą niekada nenori grįžti į senąją. You can't put new wine in an old wineskin. It doesn't work. Negalima pilti naujo vyno į senus vynmaišius. I want to take an extra 2 minutes. I have a good story. Would you like to hear it? Ir dabar pagal tvarkaraštį dar prašau jūsų, ar 2 minutės man leistumėt papasakoti labai gražią istoriją. This will come off your coffee break. Ir tas jūsų kavos pertraukos sąskaita. Would you like to hear it? Tai ar sutinkame tas 2 minutės paaukoti tą istoriją? When we lived in Wales, Vienu metu jie gyveno Velse. Wales is a country with 15 million sheep. Velse 15 milijonų avių, daug avių ten auginama. And 5 million people. Ir 5 milijonai žmonių gyventojų ir avių 3 kartus. There are sheep everywhere. Visur avys. My brother had some sheep. Ir jo brolis augino avis. And one day his work took him abroad. Ir vieną dieną darbo reikalais brolis turėjo važiuoti užsienį. And he said to the children, Ir vaikams prisakė priesaką, pasakė. do not let the dog into the house. Jokių būdų neįleiskite šuns į namus. He had a sheepdog Turėjo tą aviganį šunį. to help look after the sheep. Ta aviganis turėjo prižiūrėti avių bandą. And he said, do not let the dog into the house while I am away. Neleiskite aviganiui į namus, kad jis, kol aš išvažiavęs, neleiskite jo į namus. But of course, the children want to do what they know they shouldn't do. Bet žinoma, vaikai nori daryti tai, ką žino, kad nederėtų daryti. And they look at the dog who wants to come into the house. Ir žvelgia į tą aviganį šunį, kuris matomai irgi nori į namus. He's never been in the house. Jam smalsu tam šuniui, jis niekada nebuvo namuose. Sheepdogs do not live in houses. Nes juk aviganiai negyvena namuose. And there's a good reason. Ir yra tam priežasčių. When he came into the house, Nes kai aviganis į namus buvo he įleistas, discovered a fire. jis pamatė, kad tenai ugnis, dega židinys turbūt. And you can just lie down in front of the fire. Ir labai gera yra prigulti prie židinio. And people will give you food. Ir tave maitina nuolat žmonės. And in his little doggy heart, he wrote a new rule. Ir savo toj mažoj šuniškoj širdelėje jis įsirašė naują taisyklę. Forget running around in the rain after sheep. Sako, pamirštos laikus, kai lietuje tekdavo vaikytis ten tą paskui avių kaimenę. I like this life much better. Šitas gyvenimas daug geresnis yra. When my brother came back from abroad, Ir kai brolis jau grįžo iš užsienio, he took the dog out. jau šunį išsivedė, jau iš namų išvedė vėl į lauką. He told the dog to run after the sheep, Ir liepė, kad bėgti paskui avis. and the dog wouldn't do it. Ir aviganis nepakluso. He wanted to go back in the house. Jis norėjo, prašėsi vėl į namus. Once he had tasted a new life, Paragavęs to naujo gyvenimo skonio. the life he had known had no attraction whatsoever. Ankstesnis gyvenimo stilius visiškai nepatrauklus jam buvo. And sheepdogs are very expensive animals. O aviganiai apskritai yra labai brangūs šunys. My brother was not happy, Nebuvo laimingas brolis. but the dog was. Bet šuo buvo laimingas.
Thank you for letting me tell that story. Ačiū už tą. We'll be tas minutes.